Pradedam. Išeinam iš uosto šiandien po 3 dienų davę gerą orą. Bandysim eit labai toli, labai didelių žuvų. Matysim kaip seksis, bet seksis tikrai. Mūsų chatą praplaukam. Žiūrėk. Kaimynai, lenkai. Va. Kiek nedidelis. Va. Nedidelis. Jo, jo. Davis traukė banginį. 20 rūšių. Kaip reikia dirba. Technika 41 metras. Nu da, parėkit, da, parėkit. Jėga. Meškrytė sulinkas. Užveržimas, užlaužimas. O, eina, eina, eina. Kyla, kyla, kyla. Taip. 36 metrai vyko. Vytė cypė, kaukė, užspausta, su pirštu, kad reikia patraukti. Na, žiūrim. Pačiai traukėjai. Traukėjai batai. Batai? Aaaa! Ir man batai! Taip, nušiau jau. Žiūrės pagalvoju, ačiū. Didžiulės bangas, matai, man. Kiek mes reikia? 27. Gerai, lauksim žuvies. Ar jau užmažai kitai?
žuvis.